rungtynėse sugebėjome organizuotai žaisti tai pirmąjį kelinuką, tačiau ispanams suaktyvinus gynybą, pradėjus agresyviai dengtis po visą aikštelę, pakrikome, neatsirado žmogaus, kuris galėjo sutvarkyti šitą situaciją, atidavėm iniciatyvą varžovams ir leidom jiems įkvėpti tyro oro ir susigražinti pasitikėjimą savimi. Todėl išleidom juos į priekį ir visas rungtynės dar bandėm pasivyti. Galiu žaidėjom padėkoti už tą kovingumą, kad jie nenuleido rankų iki paskutinių sekundžių ir iki paskutinių sekundžių stengiasi dar kažką tai nuveikti aikštelėje gero. Noriu padėkoti sirgaliams, kurie nenusisuko nuo mūsų po tokio blogo mūsų žaidimo šimtame čempionate ir ateina kiekvieną dieną su būnais ir tai tikrai mums nors šiek tiek, kaip sakoma, pakelia nuotaiką. Ačiū jiems. Treneri, ką kalbėjot po rungtynių žaidėjams? Dar nekalbėjau, dar nespėjau pakalbėti. Bet nuotaikos be abejo yra labai prastos. Aš žinau, ką aš pasakysiu, kad nors tos rungtynės nieko nebelėmė, bet mes turime, nors išeidami, trinkti lietuvių durimis, nes mes tikrai negalime taip užbaigti čempionatų ir negalime nuleisti rankų. Žiūrint į tai, kaip šiandienai vyrai kovojo, jau netekus vilties laimėti, aš manau, kad jie vis tik susirinks. Aš tikiu savo vyrais ir manau, kad mes pasipriešinsim Serbijos rinktinį. Treneri, žiūrint retrospektyvą, šiandien tas pakrikimas nebuvo šiek tiek avantiūriška važiuoti į čempionatą su keturiais gynėjais? Atsiprašau, nes buvo klausimą. Žiūrint retrospektyviai, nebuvo šiek tiek avantiūriška važiuoti su keturiais gynėjais į čempionatą? Tai keturiais. Prieš spaudimą, mano atrodė prastai, vienas mantas iš kito. Būtent mes turbūt dėl to ir stiprinome šitą grandį, būtent dėl to šitą poziciją ir stiprinome, būtent dėl to atsisakėme Pauliaus Zinkūno, kurio galbūt irgi šiandieną pasigendėm. Tačiau žinom, kaip po mūšio kumščiais nemojuoja, tada atrodė vienaip, buvo viena situacija, čia mes patekom visiškai kitą situaciją ir aišku, mes dabar sėdėm ir svarstom, kas būtų, gal būtų ir taip toliau. Bet šiandieną paprasčiausiai neatsirado žmogaus, kuris galėtų sutvarkyti tai, o šitą problemą mes turim viso čempionato metu. Ką padarysi, todėl toks ir žaidimas. Man tai žaidimas aikštelė ir jo žaidimas pirmajame kelinyje. Ar tai reiškia klaidos pripažinimą, kad jo anksčiau per mažai išnaudojo? Aš niekada nesikračiau savo klaidų, todėl kad aš noriu tobulėti, aš noriu augti kaip savo profesiniam reiškia lygyje. Ir galbūt tai buvo mano klaida, galbūt reikėjo jo pasitikėti žymiai anksčiau. Nenoriu spėlioti ir nenoriu kalbėti, bet galbūt mums koja pakišo tas, reiškia, per nelyg geras žaidimas su Ispanija Vilniuje. Visomis prasmėmis turbūt mums tas vis tik pakenkė. Aš galvoju, kad mums tas padės tą prasme, kad pajusime pasitikėjimą savo jėgomis, bet manau, kad tai padarė meškos paslaugą. Ir orientuodamas į tas rungtynes mes turbūt klydome tiek aš, tiek žaidėjai, tiek visi turbūt. Treneri, tada po to rungtynių labai gerai prisimenu, sakėt, kad esam profesionalai, neužrėsim nosies ir tada viskas bus tvarkoj. Ar apie tai buvo kalbama per tas kelias dienas į čempionatą, kad neužrėsim nosies? Be abejo, buvo kalbama ir buvo nusiteikinėjimai ir mes tikrai atvažiavome nusiteikę, kodėl taip įvyko, taip ir ieško atsakymą. Kadangi dar liko vienos rungtynės, aš šimtą klausimą atsakysiu po jų, bet turbūt jūs visi žinote atsakymą. Kantrybės jums.